Jacobą, žemaitukas, naudojam dams ir mėšlą išvežti, dabar kaip tik vežę mėšlą. Kai rinkomės priekabą, pežiūrėjom įvairių gamintojų tas priekabas, bet šią priekabą buvo pats greičiausias terminas, kurią galėjau pagaminti. Ir kaina buvo viena iš mažesniųjų rinkai. Labai stabiliai ant kelio stovi, per žvirkelį labai stabiliai. Nebarška, nedunda. Nu, gan patenkinti esame šią priekabą. Be antbočių yra, tai tiek telk, tiek įkraunam. Faktiškai tą mėšką pilną prikraunam. Nei padangas minkštas, atrodo, kad sunku būtų versti, nieko panašaus nėra.